Radio Centro Video. Baimės paukštė giesmė giedos, o žydinys degs ilgai dar. Gera šiandien grįžti namo, ten kur gimiau gyvenau. Taip jauku, taip ramu, kvepia jau stebuklų. Verks iš laimės širdis, viskas taip tikra. Labas rytas, labas rytas, jaukus norai skuba pro langą šitą. Labas rytas, labas rytas, ar tu man mylimų žmonių? Labas rytas, labas rytas, jaukus norai skuba pro langą šitą. Labas rytas, labas rytas, ar tu man mylimų žmonių? Ačiū! Įsijunk gerą nuotaiką. Radio